Visas Burano korpusas yra dengtas temperatūrai ir ugniatspariom plokštelėm. Kaip jūs tą užsakymą gavot Burano? Šaltinis buvo Brazilija. 100 km 100 litrų. Maždaug kurioj projekto veikos vietoje jisai žuvo? Lietuvoje jūs negyvenot, gyvenot visą laiką Maskvoje, ten požiūris į lietuvių kosmonautus koksai buvo? Tai Ar neskirstė, kas čia kaip? Politikos to vietoj nebuvo? nebuvo politika, tai buvo taigi paklausta, tada po skrydžių į kosmosą, ar grįši į Lietuvą, ar ne. Tėvas atsakė, kad grįšiu, tai sakė, kad lauk tada savo eilės skrydžių. Tada, tipo, neskrisi dabar, ne, jeigu nori. Kaip viskas vyko toliau? Mirtis tėvo tavo sužinojai? Kaip kosminė programa keitėsi nuo to ir kaip tavo gyvenimas po to keitėsi? Ne, kosminė programa jau buvo sustabdyta, tai jinai jau nieko nesikeitė. Bet vis tiek, jūs gyvenot Maskvoje. Jo, žūtis jinai buvo kaip priežastis, kodėl tėvas žuvo. Iš principo, nes jisai pradėjo dirbti visiškai kitus darbus. Uždarė programą ir jisai tada... Uždarė programą, tai jam vis tiek ir kvalifikacijos ir kažką tai reikia veikti. Tai buvo būtent griūtis viso Tarybų Sąjungos jau artėjo ir reikėjo iš kažko tai išsilaikyti. Tai buvo sugalvota, kad jie rodys naikintuvus Su-27 pasauliui. Ir nuo to prasidės prekyba gal tais naikintuvais. Pirktųsi labai puls tada. Jo, visi, kai parodysi, ką jisai gali. Tai tada ir jie puolė į tą programą. Nebuvo ta technika tiek gera, kiek ten norėjo su ją padaryti, turbūt aš taip supratau. Ne, buvo gera technika. Kas ten atsitiko, tai ten taip ir liko. Nes aš ten mačiau video YouTube, buvo interviu, tai kad tas naikintuvas ten kažkoks jisai nelabai tvarkingas buvo tą skrydžio dieną. Ten kažkas matė, sakė, kažkaip netaip jisai lyginosi, netaip skrido. Tai jau dieną prieš kažkas tai buvo. Net pati mirties kilpa buvo per žema. Bet kas ten, dėl ko tas viskas atsitiko, mes taip ir nežinom. Tik tai žinau, kad mes po mamos mirties gavom laiškelį, kur tėvas rašė mamai prieš išskrisdamas į Italiją. Ir ką jis ten rašė? Bet tie žodžiai, jie tokie, tik tai jie tarpusavy, kadangi kalbėjosi, jie galėjo, tie žodžiai tau nieko nesakė? Buvo toks, jokio skirtumo skristi ar su vienu, ar su kitu. Nes tėvui prieš skrydį į Italiją pakeitė lėktuvą. Jisai neskrido ne su savo lėktuvu, kai visada skraidė. Tai matyti jau buvo kažkoksai tenais minčių, kad tas pakeistas nelabai geras. Ko vertos kalbos apie Burano programos sabotavimą iš amerikiečių pusės? Kad tos visos nelaimės jos buvo surežisuotos? Nemanau. Kodėl lėktuvą pakeitė į kažkokį netikusį? Jo. Tai ne, čia nebuvo amerikonų sabotažas, galbūt pačių rusų buvo sabotažas kažkoks. Netgi šitaip? Jo, čia amerikonai visiškai buvo ne prie ko. Ir tai buvo pasekmės, tik tai aplamai tėvo skridimas į Italiją, kadangi tėvas prieš tai buvo Amerikoje ir jis skraidė poroj visada, su Trisvetskiu Sergejum. Ir grįžė iš Amerikos, bet tada jisai gavo tą, kad skrenda į Italiją. Nors Italijai ruošėsi, pavardės nepasakysiu, kitas visiškai žmogus. Ir jie buvo 2 savaitės iki Italijos pasirodymo, jie buvo nuskridę į Italiją, apsižiūrėti tą vietą. Ir jisai sėdo su Italo į Antro pasaulinio karo laikų lėktuvėlį apskristi. Apsižiūrėti. Apsižiūrėti ir tas Italas, jisai nuosavą tą lėktuvą turi, atsirestauravęs. Ir jie sėdo, skrido su to lėktuvėliu, darė mirties kilpą ir vėlgi buvo per žema mirties kilpa. Ir jie užkabino su sparnu sudegusi namo kaminą. Oho. Ir Italas žuvo vietoje, o tas žmogus, reiškia, jisai labai stipriai susižeidė. Ir netgi taip kalbėjo, kad jeigu būtų tokia avarija Rusijoje atsitikę, jisai būtų miręs. Bet Italo medicina tada reikėjo gelbėti padėtį. Tu pats kažko susijęs su aviacija neplanuoji? Pašokinėdavau su parašiutu ir paskraidau su ultralengvu lėktuvėliu. Pats pilotuoji, pats skraidai, ne? O rimčiau? Ne, rimčiau. Burano neplanuoji prikelt? Ten gal
susišpakliuos, kiek ten dar trūksta. Kaip čia, sako, Kaune mašinų perpardavinėtojai. Sako, čia viskas susipoliruos dar. Kągi, viską čia apžiūrėjom, pasižiūrėjom buranus, spėjom pavalgyti, pamiegot ir dabar jau yra po 4, ruošiamės mūsų šios ekspedicijos pačiai sudėtingiausiai operacijai. Šioje pat teritorijoje gretimais yra kitas angaras. Šiame angare yra buranai, kitame angare yra buranų raketa nešėja Energija M. Sudėtingiausia todėl, kad mes turėsime teritorijos viduje judėti nuo vieno angaro prie kito. Labai didelė rizika, kad Rusijos kariuomenės kariai gali mus areštuoti. Pasirinkome tam tokį laiką, kai yra prieš pat aušrą. Jau yra pakankamai šviesu, kad mes galėtumėm judėti be žibintuvėlių, bet dar nepakankamai šviesu, kad mus galėtų pamatyti be termovizorių. Tai reikia tikėtis, kad vis tik tai kareiviai neturės termovizorių ir mes galėsime pereiti į kitą angarą. Beje, kol mes ruošėmės miegot, patruliai buvo užsukę į teritoriją, apžiūrėjo teritoriją, buvo užėję į pastatą, apžiūrėjo pastatą, praėjo, patikrino visas duris, ar visos užplombuotos. Mes sėdėjom tiesiog tyliai, girdėjom, kai jie praėjo, paklibino duris ir nuėjo toliau. Mes buvome už užplombuotų durų, tiesiog mes jos buvome apėję iš kitos pusės ir plombų buvom nenulaužę, tai viskas baigėsi gerai. Kągi, tikiuosi, tai nebus mano paskutinis įrašas, laikykit kumščius už mane ir mes kraustomės į kitą angarą, pažiūrėti raketos. Pereiti iš vieno angaro į kitą galima 2 keliais. Vienas per pačią teritoriją. Einančio keliu mažesnė tikimybė įkliūt patruliams, bet teks įveikti spygliuotą tvorą. Be to, einant tamsoje galima susižeisti, nes teritorijoje išmėtyta įvairių statybinių ir metalo nuolaužų. Be to, aptikome keletą šulinių be dangčių, tad nusprendėme rizikuoti apeidami teritoriją išorinių perimetrų, keliu ir geležinkeliu. Šis kelias rizikingesnis, nes mus galėjo pastebėti patruliai. Ėjome vos brėkštant. Šis paros laikas pats tinkamiausias, nes jau pakankamai šviesu, kad būtų galima judėti nenaudojant žibintuvėlio, bet vis dar užtektinai tamsu, kad mūsų nepastebėtų patruliai. Vienintelis trūkumas, kad šis laikas labai trumpas. Trunka vos 15 minučių. Paskui prašvinta ir viskas matosi kaip ant delno. Dėl tamsos nepavyko nufilmuoti, kokiu būdu mes patekome į Energija M raketos angarą. Patekimas į angarą yra per greta esančio 5 aukštų tyrimo pastato langus. Visi langai užbarikaduoti, užvirinti metalais ir nepraeinami, išskyrus 2. Vienas uždengtas su tinklinės tvoros segmentu, kuris pritvirtintas užsukus armatūrinę vielą. Antro lango improvizuotos grotos turi nedidelį tarpą, per kurį atlikęs eilę akrobatinių pratimų gali pralysti nestambus žmogus. Bet kuprinės per ten įtraukti nepavyko, netilpo. Prie abiejų langų pastato viduje pristumti metaliniai stalai. Ant abiejų stalų trikampių sudėlioti 3 nedideli akmenys. Iš pirmos patalpos patekti giliau yra keletas metalinių durų, vienos jų uždarytos ir užsuktos armatūrinė viela. Taigi, ką daryti, kad patruliai nepastebėtų įsibrovimo? Pirmas punktas. Atvėrus tvoros užkardant lango vielą reikia užsukti kaip buvo. Antras punktas. Belipant per stalą nuspardytus akmenėlius reikia sudėlioti atgal kaip buvo. Trečias punktas. Atvertas duris reikia užsukti vielą kaip buvo. Čia didžiausia problema, nes tai galima padaryti tik iš išorės. Taigi viską susinešus, vienas žmogus turi likti išorėje, užsukti duris, sudėlioti akmenėlius, užsukti tinklo tvoros vielą ir grįžti į pastatą per tą antrą mažą tarpelį grotose ant kito lango. Ir dar kartą sudėlioti akmenėlius ant antrojo stalo. Na štai, misija įvykdyta. Pavyko pereiti iš vieno angaro į kitą. Gaila, kad buvo tamsu ir aš negalėjau nufilmuoti, kaip mes tai padarėme. Kelias buvo gan komplikuotas, susidūrėm su keliom problemom, bet vis tik tai pavyko atverti ir šio angaro, nesakysiu ką, bet mes į vidų patekome. Štai mano už nugaros yra raketa nešėja Energija M.
Su šiomis raketomis daugkartinio naudojimo kosminiai erdvėlaiviai Buran turėjo būti keliami į orbitą. Orbitoje energija atsikabindavo, krisdavo į Žemę sudegti, o Buranas toliau sklandydavo, atlikdavo savo funkcijas ir turėdavo leistis. Čia nėra tikroji raketa, kuri turėjo skristi į kosmosą. Čia yra viso labo dinaminių bandymų testų aikštelė. Poligonas. Štai ši didelė raketa stovėjo čia pritvirtinta visą laiką, prie jos atveždavo Buraną, štai čia didžiuliai vartai atsidarydavo, geležinkelio bėgiais atvažiuodavo iš Burano surinkimo cechų Buranas, Buraną pastatydavo vertikaliai, pritvirtindavo prie šios raketos ir šią raketą purdydavo. Ir Buranas turėdavo nenukrist, visi kontaktai turėdavo išlikti savo vietose. Čia yra dinaminių bandymų aikštelė, dinaminių testų poligonas. Kągi, dabar belieka apžiūrėti šią raketą. Reikia pabandyti kažkur susirasti vietą, kur būtų galima saugiai prigult. Apžiūrėsim čia, prigulsim, pamiegosim ir sulaukus tamsos, ko gero reikės nežintis bandyti lauk. Tai kol kas toksai planas, o dabar pasigrožėkit raketą. Buranas pats nuo Žemės atsiplėšti negalėjo. Jį įkelti į orbitą buvo sukonstruota raketa nešėja Energija M. Burano ir energijos bendras svoris sudarė 2400 tonų. 90% šios masės sudarė kuras. 1976 metais sovietai uždarė kosminę programą N1. Nors Mėnulio užkariavimui buvo išleista per 2,4 milijardo rublių, tinkanti gabenti didelius svorius raketa taip ir nebuvo sukurta. Atsiradus Buran programai buvo nuspręsta tas pačias raketas modifikuoti, kad galėtų į orbitą iškelinėti Buranus. Reikėjo perdaryti, sutvirtinti konstrukciją, sugalvoti šoninio tvirtinimo sistemą. Taip gimė raketa Energija. Energija paleidimo įrenginys yra pirmoji sovietinė raketa naudojanti kriogenizuotą kurą – vandenilį. Ir tai buvo galingiausia šalies raketa, kurios bendras variklių galingumas siekė 170 milijonų arklio galių. Raketa susideda iš 2 pakopų. Pirmiausia, iš 4 variklių blokas A su deguonimi prisotintų žibalų išdėstytų centrinio bloko šonuose. Antroji pakopa yra centrinis blokas, C blokas, kuris varomas vandenilio ir skysto deguonies mišiniu, raketiniu kuru. Krovinys ant jo tvirtinamas asimetriškai. Dėl šios konstrukcinės savybės Energija gali pakelti didelių gabaritų krovinius iki 100 tonų masės. Pirmosios pakopos varikliai kartu su kuro bakais nuo raketos atskiriami ir numetami 140 skrydžio sekundę, 53 km aukštyje esant greičiui 1,5 km per sekundę. Pradžioje buvo galvota bakus aprūpinti sparnais ar bent jau parašiutais, kad jie galėtų minkštai nusileisti ir likti nesugadinti. Bet vėliau tokios sistemos pasirodė pernelyg sudėtingos ir buvo nuspręsta viską tiesiog mesti ant žemės ištaškymui. Centrinis blokas arba antroji pakopa turėjo atsijungti 115 km aukštyje 480 sekundžių nuo starto. Paprastai didžiausia dalis buvo numetama virš vandenyno, kad itin toksiško kuro likučiai nesukeltų pavojų žmonėms. Orbitiniai trečiajai fazei buvo naudojama raketų Smerš ir Vezuvij varikliai, kurie buvo atjungiami išvedus į orbitą ir išlyginus erdvėlaivį Buraną. Energija turėjo 4 pagalbinius pirmos pakopos starto variklius ir skersmuo buvo per didelis, nei buvo numatyta projektinėje užduotyje. Energiją modernizavus atsirado naujas gaminys – Energija M. Ji turėjo vieną centrinės antros pakopos dalį ir 2 pirmosios pakopos variklius. Konstrukcija buvo supaprastinta ir išlengvinta, nors iš Energija bloko buvo paimta daugiausia elementų, laikančios konstrukcijos kiekis ir pneumohidraulinės sistemos elementų skaičius buvo mažesni. Negaliu garsiai kalbėti, nes laukia mačiau pro langą stovintį patrulių automobilį. Nežinau, ką jie tenais daro, bet atrodo tiesiog toks kaip mikroautobusiukas ir prie jo stovi gal 5 ar 6 žmonės. Tiesiog sustoja pavėsį, manau, kad tiesiog ten būna ir viskas. Tikėtina, kad netrukus važiuos čia arčiau į objektą patruliuoti ir galbūt netgi užeis į vidų, tai turime laikytis ypatingai tyliai. O šiaip tai, užlipu ant viršaus, už mane stovi raketa visų savo gražumu, iš čia labai puikus vaizdas. Manau, kad viskas. Galėčiau ir atsisveikinti. Belieka man grįžti atgal. Kai atėjau į čia, galvojau,
kad tai buvo sunkiausios 9 ar 10 valandų, fiziškai sunkiausios mano gyvenime, bet aš nepagalvoju apie tai, kad dar reikės grįžti ir būsiu pavargęs ir pavargusiam reikės grįžti. Taigi ką, sulauksim tamsos, pamiegosim kažkiek, kol šviesu, patamsiai ruošimės eit lauk iš čia. Dabar pro viršų kaip tik yra proga gera kol diena apsižiūrėti, kur yra kokie nors takai, keliai spygliuotos tvoros ir patamsiai manysim išsineštinti ir manau, kad per 10 valandų turėtumėm įveikti tą kelią ir jeigu nuotykių nebus, tai atsisveikinu, susimatysim kitose laidose, o jeigu dar bus nuotykių, tai dar kažką parodysiu. Šios laidos mano tikslas yra atkurti vieną iš istorinių lietuviškų ginklų. Labai pasisekė, su mumis sutiko bendradarbiauti Lietuvos nacionalinis muziejus. Pavarysi, man atrodo, kiečiau, negu jūs matote per tas angliškai kalbančias televizijos laidas.